Nagi, vagi. Jau sulelė vėl atkubdama budino svietą, o svietą nesikėlė. Čia Svetlana. Svetlana. Alio. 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 Labas vakaras. Labas vakaras. Kažko neryšį esat gal, kur nors esat toli. Labas vakaras, aš pagal skelbimą. Čia skelbimai.lt radau jūsų skelbimuką. Dabar tos papugėlės mane domina. Taip. Kiek jūs jų turit? Dvi porelė. A, tik dvi. Dvi. O tai taip, kad kažkiek daugiau, po kažkiek laiko neįmanoma pratesti? Ne. Nežinau, mes nebandėm, jos dar jaunos yra. Dabar, o kaip jos ten jau tokios putlesnės, didesnės, ar tokios visiškai, nu, skrūminės, tokios nedidelės? Nu, normalios, banguotos papugėlės. Banguotos čia? Bet nuotrauka juk yra įdėta. Nu, ten tai nuotraukai labai sunku ką pažiūrėti, aš dar negerai matau. Tai žiūrėkit to dabar, kaip ten, kiek jūs ten sveria, kiek? Nežinau, žinokit. Nežinote, ne? Matot, kame reikalas yra. Aš turiu savo Maksį. Tokį gyvūnėlį, žinot, pitoną. Tai lembai susirgo kažkom ir dabar nežinau dėl to maisto ką daryti. Ir man veterinaras kažkaip patarė, sako, gal pamėgint su papugėliu. Tai dabar ieškau. Aišku. Nežinau, žinokit, svorio mes kažkaip. Kiek kainuotų tos dvi? Mes šiaip su narveliu visu, 100 litų norim. Kur aš tą narvelį dėsiu, vis tiek ten man čia? 5 minutėm jos reikalinga. O tai be narvelio kiek? Nu, po šiaip jas eina nuo 55 litų. Po 40 kokį. Po 40, ar ne? Visai neblogai būtų, matau, bet, nu, o jos tai neapsikrėtos, jos nieko, kad tenais po to, jeigu... Nu, kad, nu, nesimatų, kad jos būtų tik tai labai išėrės, jos ir viskas. Nu, vat, tas šėrimus, aš įsivaizduoju, mano tam akcijui, tai nelabai patiktų, bet... Kaip pitonas, nu. Pitonas. Nežinau, žinokit, galvokit. O tai iš kur jūs jas gavot? Nu, kaip, mes Šiauliuose pirkom iš gyvūnų parduotuvės. O tai kodėl norit parduot? Nu, atsibodo, labai šiukšlina. Ai, šiukšlina. Supratau. Nu tai ką, dar vienas dalykas, kurį noriu jums pasakyti. Labas vakaras, jūs trukdo radio stotis Zip FM. Iš Vilniaus. Ir mes su jumis dabar tiesioginį metriją. Laba, kaip sekasi? Kuku. Ne, tai ne, nu ką aš galiu pasakyti. Jo.